Laukuose degė saulė. Buvo vasara ir augo didelė švelni žolė miškų pavėsiuose. Nuo upių pūtė šiltas vėjas atgalios. Ir aš ėjau per žemę žydinčią, apsvaigę saulės spinduliuos. Praeidamas, mačiau artojų didelės šeimas, pasklidusias laukų platybėse. Regėjau jų nenykstančių darbų dienas ir nerames jų poilsio naktis. Pribrendę buvo jau laukai ir viršum jų, tarsi lėna, rami dvasia, pleveno didelė pjūties rimtis. Paskui regėjau sunkų triūsą. Iš reto plakė šiurkščios darbininkų širdys, bronziniai jų veidai ir šaltos akys spinduliavo laisvės ir jėgos grožiu. Jų rankos buvo kietos, grubios, pajuodavę ir suskirdę. Jų sielos aiškios, šviesios lyg mažų vaikų. Galvojau apie juos, parimęs pakeliais žoliai, akis į mėlynas erdves įsmeigęs. Galvojau apie jų gyvenimą ir būsimas kartas, kurios atėję žemėn augs, subręs ir kai jau bus diena šviesioji pasibaigus, mirtin nulenks be baimės galvas išdidžias. Aš supratau tada žydėjimo ir subrendimo prasmę gilę. Ir buvo sieloj taip ramu, kai ūžė vėjas kalvose, kai žemė, upių vandenys ir tamsūs mėlyni miškai giedojo tyliai: gyvenk per mus, kad mes galėtum amžinai gyventi per tave. Bet kartą baigės vasara. Laukai aptilo, paskutiniai ežerų ir upių paukščiai pasuko į pietų šalis šiltas. Ir aš palikau namus, sodybą ir pilkasias aukštumas ir atėjau miestan. Su manim atėjęs vakaras ilgais šešėliais klojo parkus ir gatves. Praeinant, dideli lašai nuo mūro sienų purvinų ant veido tiško žmonėms, kurie skubėjo pro mane keistų vilčių ir nerimo pilni. Iš požemių iškilę darbininkai buvo niūrūs ir pablyškę. Jie nešės nuobodį veiduos ir slaptą neapykantą širdį. Per daugel metų jie įprato saulę nepažvelgt, nepažiūrėti sukniubę po dienos našta. Jų taip iš lėto geso ateities gyvenimo šviesa. Per daugel metų įpratau ir aš iš jų nebesiskirt, savęs nebepažinti, lyg dulkė gatvių, su kurį aš pritapau prie nešančios srovės. Ir kai naktim pakeldavo iš miego sunkios ir nelygios mintys, aš neberasdavau naujos vilties. Todėl pamėgau aš rudenį, liūdnas spalvas ir vėją, kurs apipurkščia šaltų lietumi gailias bevystančias gėles. Pamėgau tolimus, klaidžius kelius, kuriais negalima begrįžti išėjus. Pamėgau griaut savybę augančias galias. Ir taip išblėso paskutinės džiaugsmo ugnys. O sieloj gimė pabaigos troškimas. Skausmingoj rezignacijoj pasilgęs nebūties aš pažiūrėjau į žvaigždes, kiek daug iš jų per amžius degt ir šviest užgimę, rudens naktį prabėga erdvė ir užgesta, be prasmės. Kai vieną vakarą, tarytum su
sužeista, kraujuos paplūdusi iš lėto mirė saulė, kai aš, abuojas toks, stebėjau jos kančių finalo minutes. Ir kai žėrėjo platumos ir prasiskyrę toliai rodė seną gniužtantį pasaulį, prasmengantį nakties gelmes. Aš pajutau gyvybę, jėgą darbui ir gyvenimui sugrįžtant. Aš pajutau lyg įkvėpimo ugnį plūstant kraujo takuose ir nuostabų budrumą, begalinį ryžtą užvaldantį mane. Ta nakt, tarytum svaidantis šviesas į tamsą laužas, liepsnojau aš kartų kartom sukurto šilto kraujo ir jėgos liepsna. Gyvybės upė, skausmo ir mirties ledus palaužus, tekėjo ateities linkme. Ta nakt regėjau žodį įkvėpimo liepsnose lyg naują saulę žėrint. Ta nakt ritmingai plakė žemės didelė širdis. Iš sielos, lyg šaltiniui prasivėrus, ištryško ateities vaizdų grandis. Ir žodį tobulajam rutuly nušvito naujas nemirštas pasaulis. Jame skendėjo vandenynai ir žvalgėsi aplink kalnų viršūnės išdidžiai. Ir amžinųjų vasarų kaitriojoj saulei žydėjo mano žemdirbių tėvynės kalvos ir laukai.